gal būtų banalu sakyti, kad čia kosminis dabar nusiteikimas ir nuotaikos puikios, nes na, kitaip ir negali būti, čia Lietuvos rinktinė. Bet kokio amžiaus grupėje aš net nebejoju, kad darbas vyksta tokiu pačiu ritmu, labai daug energijos, labai daug noro. Tačiau, aišku, ne visada pakanka tos išminties, nes tai dar jaunimas ir jiem ją ir reikia įdiegti. Čia, kaip sakant, nu, ką padarysi, paruošti komandą per, taip skaičiavom čia su štabu, skaičiavome, kad mes turėjom 6, beveik 5 dienas tik treniruočių bendraja prasme, nes tai va, savaitę bendro laiko, tai per savaitę paruošti komandą ir padaryti komandą, na, tokia misija neįmanoma, bet mes sakom taip, bet turi būti įmanoma. Tai tikrai suspausta visiškai, viską reikia per tiek nedaug laiko sustatyti, sudėlioti, o na, aišku, galbūt labai geras laikas vaikinam, tie, kurie niekada nebuvo rinktiniai, nes šešių nėra, sakykime, žmonių šiais metais. Nenoriu susakyti čia pagrindo ar starto, ten penkieto, jokių būdų, tai, bet tikrai nu, tų svarbių šešių žmonių, kurie ten vieni vienelitmečiuose dalyvavo, tikrai turėjo ilgą tokį na, pasiruošimą ir natūralu tas ir nuovargis visą kitą. Kai kurie dar kiti traumuoti, tai gavosi taip, kad galėjome pasikviesti būtent kitus žmonės ir tie galbūt kiti vaikinukai, kurie na, nebūtų gal turėję galimybės pakliūti į rinktinę, jie dabar turi pilną teisę, sakykim, kiekvienas lygias galimybės pakliūti, nes dabar dar 14, iš 14 dar jiem, na, dėja, bet neteks išvažiuoti į tą challenge'į. Tai va, tai šita prasme bus įdomu pačiupinėti tuos vyrukus, kurie galbūt na, būdavo toliau šiek tiek nerinktinis, tai dėl to smagu. Nėra draugiškų rungtynių. Nežinau, man tai yra kitoks planas, tai nėra žaidimas klube, tai nėra treniravimas klubo, tai yra rinktinė ir tikslai, kad ir draugiškos rungtynės ar turnyras, tai yra vienintelis, kadangi pas tave ant širdies yra parašyta Lietuva, tai tenai ir turi palikti savo visą širdį, nes tu žaidėjai už Lietuvą, už savo tėvus, senelius, už savo kraštą, tai čia kitokio dalyko negali būti, tai tik tai tikslas yra pergalės. Mes už Lietuvą!